Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Jau, rytas, kai matot, toksai rūku, tikrai neblogas rūkas, iš pradžių ryte buvo 8 valandą, nu prieš 8, kai variau šulę, šis nesveikas rūkas, vos matėsi tenai toliau viskas, bet dabar biškai žiūriu nuslūgo. Taip, lauka nėra labai šalta, bet toks, nu, toksai drėgnas, iš tikrųjų visos oras, bet dar palyginus neblogas. Šiandien man 7 pamokos, antradienis, pirma pamoka buvo kunce, padariau 80 atspaudimų, atskaičiau tenai už, taip ir tą pačią, skaitant pardavimus apačiuose atspaudimus, ramu dabar iš kundės biškiuką, kurį laiką, du langai tada anglų, per tos langus reikės paimti lietuvių paskaityti, namų darbas, kad taip ir tą pačią prismenį pasidaryti lietuvių, nes ten sakė, kad reikia paskaityti biškį, tai va paskaitysime, dar kažką kitą gal padarysime, jei kažką sugalvosime, ką dar galime padaryti, ir bus labai gerai, tada bus puikiai išnaudoti langai. Baigta. Iš tikrųjų tai nebloga diena. Pasimokinam biški, langų daugiau buvo negu reikia, tai kažkaip prakimarinam, aišku, pasimokinam vis tiek. Tada per anglų pakalbėjom neblogai, iš tikrųjų su vienu tokiu, kuris žiauriai gerai kalba, tai pakalbėjau, tai man patiko, ta prasme. Jis aišku siek geriau už mane varo, aš tą žinau, bet aš bent jau turiu kur tobulėti ir kai kalbėjau su stipresniais, pat gali išmokti žymiai geriau kalbėti, bent jau aš taip manau, todėl tai yra didelis plusas. Taip, 6 pamokas buvo, galvojau, buvo 7, bet ten laidotės mokti švarė, tai va, 6 pamokas. Diena tikrai graži palyginus, bet tai yra labai didelis pliusas. Ką šiandien veiksime? Nežinau, padarysime tikriausiai visas pamokas. Na jau mėguoju, turi kokią 11, atskėliau šeštą, tai kažkaip dar neįsimėgau, kai nemėguojas, buvo labai ilgą laiką. Tai va, ačiū, tai čia yra mano problemas, ne kažkieno kito, kad aš žiūrėjau jos elmeinė, bet aš patiko. O apie Walking Dead, tai Walking Dead buvo tiesiog nuostabi serija. Bliam, serija tokia, kad, nu, negaliu, iš tikrųjų žiūrėjau taip, intrigos laiką buvo, ta intriga tokia pasitėlė dėl to, kad tokia serija, kada pasibaigs, bale kada gali nutraukti ir bus viskas, ir tada lauks iki spalio mėnesio, toksai, laika, ajajai, kas bus, tada taip, rodo tą istoriją su šašą, čia dabar spoilerį bišiuką, rodo visą istoriją su šašą, tenai su visais, tenai, taip, jos ten prisiminimus, tenai, viską, buf, taip, perkelinė, tai op, ir tada jau atvaro, taip, Nigernas jau pasiuošė į tą Aleksandriją, ten visi šitie, čia pasakoja biškį scenarijų, atvaro. Opa, tik tai atsisuka prieš ryką visi ir galvojam pasibaigs, dabar čia šitoj vietai viskas pasibaigs. Sako, koks grūzas, nepasibaigia, toliau tęsiasi, gerai. Tada ten šaudė visi tenai jau gerai, dar toliau, tada, kai atidarė karstą, apžiūrim negyvą. Nu jo, normaliai, tada taip, gerai, čia dar nesibaigia, iš tikrųjų nenustebu, kad nesibaigia, nes tokia vieta laisvai galėjo pasibaigti, nes jie dažniausiai mėgsta taip pabaigti tokias vietas, kad taip, buf, visio. Kita tokia pati vieta buvo, tai kai jau Karlu taip pusimuoja su lazda, jau gavau, va čia taip, puf, nutrauks, ir visio, nu, ir tada visi bus, išpratėtų, čia visi sudaužė būtų telefonus, ir taip, būtų taip, op, jau trenkiant į Karlu, taip pasibaigė, nes jau būtų, ojojoj, būtų taip nesveikiai sužaidę, visi čia būtų išpatėję. Bet vis tiek, ta vieta dar parodė, dar tada tyras atvarė tenai, op, atvarė iš visų kitų tenai, iš karalystės, ten iš dar kitur tenai atvarė, padėjo jam iš žaltopo, tenai, buf, suvarė visi. Padėjo ištaškę, aišku, Nigernas nemirė, ir tada kažkaip serija netikėtai ramiai pasibaigė, taip gražiai, taip, op, ten visi jau susirinkė, aišku, Nigerną, tenai jau armija visą paruošta, pas jas irgi pilna žmonių surinkta jau, tenai tada mėgė ten kalbėjo su laikrodžiu, ir tada čia pabaigoje išmetė in memories of tenai vieną kurie, kiek spėjo. Tai įdomi, iš tikrųjų įdomi, jis užaidė, ta prasme, pabaigė tokio, kad paprastai, tokios kaip ir didelės labai intrigos nepaliko, bet tuo pačiu ir labai didelė, kas tam toliau, kaip tas karas rutuliosis, todėl manau, 8 sezonas bus toksai, kad karas bus įtemptas, tikrai bus įtemptas, nu? Nustabus oras! Draugai, tai nustabus oras. Iš tikrųjų, tai biškį pafilmavę pradžioje, atsijungėme, biškį pagulėjome, ta prasme galvojau, darysime kokias pamokas ar kažkas tokio, bet
tiesiog nepajėgau, taip miegą užsinorėjau, kad nebegalėjau. Tiesiog visiškai atsigulėjau, bet neužmėgau, tiesiog pagulėjau, bišiuką, visio. Sako, reikia judėti, tai va, pavydėjau. Nuvarėjau Ksimo, pakalbėjome Ksimo, ten jis mašiną bišiuką remontuoja. Ar tai ten susitiksim, važiuosim biškį, tai va. Vis tiek esmė tame, kad taip pakalbėjom, žiauri gerai, kažkaip net geriau pasidarė, kai pavažinėjau dar su dviračiu. Dabar sakau, vas, sustoti reikia su jumis biškį pakalbėti ir vienas dalykas dar, kurį tiesiog nori taip padresuoti, gal reiktų pasakyti nuo vakar dienos video, verslė mėnesio, prasme, kai buvo video, tai lemu netinkinti laiką karjerą. Ir tai yra tiesiog žiauru, iš tikrųjų, vakar kaip apie tai labai nekalbėjome, bet net yra vienas video, sukurtas į agendą dainavo išdėti, ar tai tas toks klipas nesveikas iš tikrųjų, nes, nu, grinai, netekeris, tiek metų wrestling'e buvo didžiausiai pagarba jam, jis tiek yra mečių sakių padaręs, taip, tai yra tiesiog žmonių pramogio visas dalykas šitas daromas, tai yra kaip vaidyba, tai yra tiesiog pro wrestling'as, tai yra viskas sudėta, sujungta, nereikia sakyti, kad tai yra netikra, bet tiesiog tas dalykas yra, kad tu žiūri ir taip nuostabu būna, tai dabar nebėra to, kas tiesiog pakeitė pro wrestling'ą amžiams. Jis yra vienintelis toksai, kuris tiek daug pasiekė, tiek daug viską nuveikė. Absoliučiai visi pro wrestling'ą gerbė ir visi jį žino. Ir tiesiog atrodo, kad jis labai kažko labai rimta nėra pas jį, bet jis sukūrė tokią istoriją, kurios visi negali pamiršti ir per WrestleMania nieko jo nebebus, bus viskas jau labai kitaip. Tiesiog, nu, pasikeis viskas stipriai. O tai, manau, yra blogai iš dalies, bet vis geriau negu nieko, ne? Ne. Tiesiog taip jau kaip yra, taip ir yra. Ir aplamai, iš tikrųjų, jis turės tikrai daug gerų mečių, negalima sakyti, kad tie, kurie su juo kovojo, yra blogi. Ne, jie irgi žiauri geri dėl to, kad jie padarė irgi tobulus mečius kartu su juo. Ir tai yra pagarba jiems visiems, bet pravešlingas yra pravešlingas ir jis kovoja tą vardą ir nereikia niekada sakyti, kad jis labai blogas žmogus ar kažkas tokio. Jis yra geras. Jis yra, nežinau, kažkas tokio rimtesnio, netgi turėčiau pasakyti. Todėl Taker'is pasilaiko Taker'is pravešlingė. Gavo tokį gimiką, kurio nieks niekada daugiau gyvenime nepasieks. Tai yra dideliausia pagarba jam ir toliau rutuliavime šį epizodą. Tikriausiai varame namo pasportuoti. Ką, pasportavome, neblogai, presas tikrai geras buvo, toksai taip, dariau taip, ai, jai buvo vienu momentu, bet čia tai yra labai gerai, nes kai sunku, bent jau žinai, kad raumenys dirba ir kažką gali pasiekti, bet taip, kartais tas dalykas, pavyzdžiui, toksai, kad kiekvieną dieną mes keliamės, kiekvieną dieną mes einame mėgoti, kiekvieną dieną mes apsirengiamės, sakykime, kiekvieną dieną mes valgome, tai jau čia vietoje dažniausiai tą patį, dažniausiai maistą, sportuojame kiekvieną mėlą dieną, einame prausis kiekvieną mėlą dieną. Ir dažnai darome tos pačius darbus kiekvieną mėlą dieną ištisai. Ir tai man nelabai dažniausiai patinka. Kodėl? Todėl, kad aš nemėgstu to dalyko vadinamo rutina, nes jį tiesiog žmonės žlugdo, turėčiau taip pasakyti atvirai, nes kai darai tą patį ištisą gyvenimą, tai nieko daugiau nepasieks. Todėl aš jums linkiu visą laiką kažką keisti, nes jei tik kažką keisti, bus žymiai geriau. Pavyzdžiui, valgysite keisti aplinką valgymą, keiskite pomėgius, kuriuos mėgstate, pavyzdžiui, valgyti kažką tokio, pakeiskite biškiuką sportas, pakeiskite sporto salės, sakykime, norite, kad būtų biškiai įvairiau, pakeiskite aplinką tiesiog. Jei einate namo vienu keliu, ištisai jau kokius 10 metų, pakeiskite, nors šiek tiek paįvairinkite tą įmą, nors truputėlį, nes visgi. Toji rutina tikrai yra blogas dalykas. Atrodo, kad tai mes jaučiame jau tą komfortą. Komfortas tikrai nėra gerai, nes reiškia, kad jūs nebetobulėjate, tai tiesiog pristaikote prie to, kas yra. Turite visą laiką jausti tokį kibišiuką, kaip pas nors spaudimą, nes tada žinosite, kad tai yra gerai jums patiems. Šiaip sunku laikyti kamerą net. Bet taip, iš tikrųjų diena buvo pakankamai nebloga, tokia, aišku, su vinkiais. Epizodas atžvilgiu tikrai nežinau, toks jau buvo neprikaištingas, bet koks davosi toks ir yra. Tikrai pastarasis dienas buvo neblogas, filmavimo atžvilgiu, epizodai ne per ilgi, ne per trumpi, tokie va standartiški. Ačiū, kad žiūrite iš tikrųjų.
Susitiksime rytoj su kitu pasdu, su kitu nuotykiais. Rytoj turėtų būti tikrai gera diena. Kodėl? Todėl, kad mes esame nusiteikę turėti gerą dieną. Kodėl aš taip visą laiką kartuoju, kad turėkime gerą dieną? Todėl, kad kai tu pasakai kažkam, tu pažiūrėjau pasakai savo, kad turėtume tą gerą dieną ir iš tikrųjų būna gera. Bent jau dažniausiai pasiteisina. Nežinau, ar tiesiog prietarė, tiesiog kaip pats mintis pakeitė, tai būna, bet tai yra gerai. Net jei visą laiką sakys, kad turėkime blogą dieną, tada ir bus bloga. Todėl, manau, tikrai geriau turėti gerą. Iki draugai, prenumeruokite, norite gausi tiek savo svajonių, šypsokitės daug, nes už kiekvieną yra tikrai nuostabi, netgi turėčiau pasakyti. Ir žinoma, jūs esate tikrai talentingi. Iki draugai. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Pasrausimės dienomis tikrai atrodo kažkaip prasikomis, bet nieko nepadarysite. Tėvusis pagaidu viskas, nors aš 18 metų, bet... Kad nors mano viskas išnyks, tikėkimės.